studijos ir mokslas. Įtvirtintas tarpsritinis ir tarpkryptinis įsilavinimas, pagrįstas naujausiamis mokslo žiniomis ir atradimais. Vykdomos gretutinės krypties studijos suteikiančios dvigubą kvalifikacinį laipsnį. Galima rinktis iš daugiau nei 370 tarpkryptinių programų derinių. Sukurtos 4 naujos tarpsritinės specializacijos. Studijų pagrindų tapo studento ir dėstytojo partnerystė. 70% bakalauro programų vykdomi semestro projektai taikant projektinį, probleminį ir kūrybinių dirbtuvių metodus bei darbą komandose. O teorinės žinias studentai pritaiko praktikoje. Sudarytos galimybės semestro projektus ir baigiamosius darbus rengti verslo įmonėse. Dėstytojai norinčių studentus įtraukia į vykdomus mokslinių tyrimų projektus. Jaunieji specialistai svariai prisidėjo kuriant pirmąjį lietuvišką kosminį palydovą LITSAT 1. Atvertos plačios studijų galimybės virtualioje erdvėje. Virtualioje mokymosi aplinkoje patalpinti 600 studijų modulių mokymosi medžiaga. Joje studentai pateikia atliktas užduotis, bendrauja tarpusavyje ir su dėstytojais. Visi dėstytojai virtualioje erdvėje gali vesti paskaitas ir jas įrašinėti. Kasmet įrašoma apie 500 paskaitų, kurios yra atviros visai visuomeniai. Įdiegta grupinių vaizdo konferencijų sistema. Skatinama studentų akademinė ir asmeninė pažanga. Įdiegta pirmoji Lietuvoje kompleksinė mentorystės programa. Studentų paslaugoms 235 mentoriai. Pradžios mentorius supažindina pirmakursius su universitetu, jo tvarka studijų sistema. Akademinis patarėjas padeda susidaryti studijų planus, efektyviai mokytis, rekomenduoja mokslinės, visuomeninės veiklas. Karjeros mentorius konsultuoja, kaip siekti karjeros tikslų. Tyrimų mentorius pataria vykdant mokslinius tyrimus, rašant mokslinius straipsnius, dalyvaujant konferencijose. Tutorius konsultuoja tuos, kuriems sunkiau sekasi mokytis. Visą reikiamą informaciją studentai gauna greitai ir patogiai. Įkurtas studijų informavimo centras veikiantis vieno langelio principu. Informavimas ir konsultavimas visais akademiniais ir studijų klausimais. Informacija apie pagalbos ir paramos galimybės. Pagalba pildant paraiškas, prašymus ir kitus dokumentus. Individualių konsultacijų su reikalingais kvalifikuotais specialistais organizavimas. Konsoliduotas mokslinis ir akademinis potencialas. Pertvarkyti fakultetai iš 14 liko 9, 14 mokslo institutų reorganizuoti į 9. 114 katedrų ir centrų pertvarkyti į 73, o vidutinis darbuotojų skaičius katedrose ir centruose išaugo 70%. Visa tai suteikia galimybę efektyviau išnaudoti tyrėjų potencialą. Studijų programos kokybiškiau atitiks mokslo ir verslo poreikius. Nuo 2015 metų studijų programų valdymas iškeliamas iš katedrų ir perduodamas nepriklausomų ekspertų grupėms. Už programos rezultatus bus atsakingas studijų programų vadovas, kuriam suteikiama daugiau funkcijų ir atsakomybių.